Čia į greitą polimą Rokas Mačiulis ir... Taip pat. Nelinkia čia pasiduoti be kovo. Pražangos. Žilvinas Petraitis, tačiau teisėjai išvilko. Pataikti Airidui Giedraičiui, Kumelis. Mačiulis suklaidino Mindaugas tašką. Kučiausko sprendimas. Starto 5 rungtynės pradėjo Lekna, sužaidė beveik 5. Rezultatas vis tiek ne jų naudai, čia atsilikimas sušvelninti to. Padaryti nepavyksta, dabar šansas ištės šeimininkams tą skirtumą dar padidinti. Palimas metimas pasie. Nepataiko. Mačiulis daug negalvodamas, paleidė Mulėtį, labai daug prarado jau pirmajame kelinyje. Rokas Mulėtis. Juškevičius, prie jo 3 varžovai. Mačiulis iš kampo. Mačiulis, geras perdavimas Juške. Ir pasaulyje siaučianti pandemija, kadangi teko atidėti rungtynės, tiesiog šios yra atidėtos. Konarkos taškas šio vakaro rungtynėse ir 24 naudingų mobilus. Jau yra surinkęs. Yra tik vienas taškelis. Mačiulis, geras perdavimas Juškevičius. Jų pergalių Jenovos ekipo turi 4. Oi, Rokas Mačiulis. Kamuolio aikštės šeimininkai, jeigu išnaudos visą ataką skirtą laiką, svečiams liks apie 4 sekundės. Iš karto pirmų bandymų kokybiškai sugauti kamuolį ir pasiruošti metimui. Aš žiūriu nuo atleto komandai, kur kas sudėtingiau sekasi per pirmasias 14 rungtynių iškovotos vos. Toks Molėtų ekipos penketukas ir Palangos Kuršiai. Ernestas Ieškus čia gauna. Tras buvo nuskubėjęs prie sekretoriato. O čia dar vienas pavoktas kamuolys, Mačiulis iš viršaus. Na, kol nepavyks rasti ko nors į Kalilo Tomaso vietą. Kiek teko girdėti tos paieškos, kol kas ganėtinai sudėtingos. Arčiau krepšiai metamas kamuolys ir klysti Tomas Zanavičius. Šių rungtynių ketvirtyje, ten po pirmųjų 10 minučių Mažiškiai pirmavo, tačiau labai blogai puolime sužaidė antrąjį kėlinį. Geriausia netgi karjeroje, būtent nacionalinėje krepšinio lygoje. Vasilis pamatė. Kamai lygų žaidimas, daug baudų metimų matėme pirmajame ketvirtyje. Mažiškių ekipa jau metė 11, pataikė 8.